Praėjusių metų vasarą organizacija Špikis organizavo mėnesio trukmės kelionę dviračiais per Mongoliją. Tęsdami filmukų ciklą apie šią kelionę pristatome jums kelionės mechaniką Audrių. Tai esu Audrius, man 42 metai ir esu inžinierius konstruktorius, konstruoju lazerius ir lazerinės sistemas. Man dviratis yra gyvenimo būdas ir transporto priemonė, laisvalaikis. Manau, kad dviratis užima pas mane didžiąją dalį gyvenimo, nes aš per kelionę, per keliavimą ir per dviratį susipažinau su daug įdomių žmonių. Visų pirma ir antra, tai pamačiau daug pasaulio, kokią būčiau nepamatęs keliaudamas automobiliais. Mažiausiai dviračiu aš praleidžiu per dieną, tai mažiausiai 1,5 valandos. Užtrunka, kol nuvažiuoju į darbą ir grįžtu iš darbo, nes kiekvieną dieną važiuoju. Savaitgaliais išvažiuoju pasportuoti aplink Vilnių, irgi susidaro gabalas. Tai per dieną susidaro mažiausiai 30 km, o per mėnesį mažiausiai 800. Man atrodo, kad tai yra man geriausias keliavimo būdas. Kita vertus, čia su draugai žiūrėjom filmą apie Kirgiziją, tai moteriškės labai stebėjasi, kaip galima taip keliauti. Tai aš manau, kad kiekvienas žmogus pasirenka tai, kas yra pirmiausia širdžiai. Tai su dviračiu sukeliavęs į Gruziją, Turkiją, Kirgiziją, tai žinoma Latvijai, Estijai. Ilgiausia tai buvo per Turkiją, Gruziją, tai aš keliavau 40 dienų su dviračiu ir su palapinėm. Kol kas sunkiausia ir spūdingiausia kelionė be abejo Kirgizija. Ten buvo žiauriai sunku, žiauriai gražu ir žiauriai ekstremalu. Ateinantį kelionę per Mongoliją, manau, kad bus sunki, tikiuosi, ir įdomi, nes šalis bus šiek tiek kitokia, negu prieš tai buvusi Kirgizija. Tiesą sakant, laukiu su nerimu dviejų vietų. Tai visų pirma ledynas, kuris gali man pastoti kelią ir jeigu bus su ledu, o mes su dviračiais, gali būti didelis iššūkis. Ir plačioji upė, Arvydas pasakojo, kad bus tokia upė. Kaip ten bus, nieks nežino, nes prisiminus Kirgizijos plačią upę, aš kažkaip dabar būčiau atsargesnis. Mano pareigos komandai yra mechanikas. Norėjau pasakyti ir mechanikas, bet tai būdė mechanikas. Ruoštis nieko nesiruošiu, ypatingai svarbiausia susirinkti visus raktus ir turėti lipnios juostos ir užtraukiamų dirželių. Nes tai yra pagrindinės remonto priemonės, kaip pasirodė. Šios pareigos visiškai nenaujiena tiesiog. Man kadangi patinka krapštytis aplink dviračius, tai man tiesiog mano laisvalaikio leidimo būdo tasa. Tai visų pirma, aš jos pats remontuoju, visas detalės keičiuosi pats. Šiais metais susirinkau dviratį, tik tais nusipirkęs rėmą ir atskiras detalės. Ir mano svajonė yra pradėti gaminti rėmus pačiam. Mes to žmonės pažįstam mažai. Ir santykiai nusistovi kelionės metu paprastai. Ir tos kelionės metu, tos santykius apibrėžia tos kelionės sunkumas, patirti įspūdžiai. Ir kaip tai bus, negaliu pasakyti. Galbūt nervins, galbūt ne. Aš žinau Algirdo maršrutą. Ir kai praeitais metais paklausus apie būsimos kelionės sunkumą, sakiau, kad tai bus nesunki, aš visiškai prašauna, prisipažįstu. Ir visų pirma, sužinau, kas iš tikrųjų yra sunku. Taip kad manau, kad naujieji mūsų kolegos, sakydami, kad bus sunku, jeigu taip sakys, jie nežino to sunkumo, kuris laukia. Aš manau, kad bus žiauriai sunku.